Man pasidarė. Man tai gaila. Nu, sunku man pasidarė. Taip pagaila. Jo, jo, sunku buvo. O Jėzus. Ir jai buvo sunku, ir mum buvo. Nu, pergyvenau, pergyvenau. Pergyvenai labai. Jo. Ir taip svarbiausia, lauki, lauki. Toj bus ta vieta. I... Bus arba nebus. Ar bus ar nebus. Galvoja. Ir taip, žinai, pergyvenai. Nu, paims, nepaims. Jo, paims, nepaims. Jo. Elitas. 10 metų kokybės.